Sveiki, esu Dainius Adomaitis, Vilniaus ryto vyriausias treneris. Aš jums papasakosiu apie olimpinės žaidynės. Mano pirmos ir vienintelės olimpinės žaidynės buvo 2000 metais Sidnėjuje, kur laimėjome bronzos medalius. Mums buvo tai vėl didžiulis iššūkis, labai sunkių daug rungtynių ir aišku, tos rungtynės ketvirtfinalyje su Serbija. Čia buvo didžiulis iššūkis ir visi labai prisimena gerai tas rungtynės dėl fantastinio Gintaro Einikio pasirodymo. Kablių per Rebračo. Dar visi prisimena labai gerai, man atrodo, tą pusfinalį su Jungtinės Amerikos valstijom, kada buvo turbūt pirmos rungtynės, kada buvo galima pagalvoti apie, kad juos galima įveikti. Pačios rungtynės žinojom, kad su Australija bus tikrai labai sunkios, nes jie labai deklaravo, kad tai yra jų istorinis šansas iškovoti medalius ir buvo tikrai žaidėjai, kaip Andrew Geizas, kurie baigė rinktinį pasirodymą ir jie labai norėjo laimėti tą medalį. Taip kad ta pergalė buvo tikrai labai sunki, manau labai psichologiškai buvo labai sunku, nes vis tiek po pusfinalio rungtynių, kuriuose turėjom šansą užsikabinti ir tai buvo sunku, bet buvo tikrai labai geros rungtynės, kiek pamenu, ir po to tai buvo visiškai crazy, nu, tai yra kažkas tai tokio, tai emocijos visos jau, kas kiek beliko jėgų emocijų, visos jos buvo jau išlietos rūbinėje ir kažkada neseniai dar teko žiūrėti, nuotraukas yra tikrai nuotraukų tokių unikalių gal iš vidaus, iš rūbinės, tai nu, ten tos nuotraukos daug ką pasako. Daug svajonių išsipildo vienu metu, žaidimas rinktinėje, olimpiada ir medalio laimėjimas. Tai vienareikšmiai tai yra didžiausias mano pasiekimas karjeroje.